Labą dieną, esu Ruslanas Vasiljevas ir labai džiaugiuosi, kad man visgi užteko drąsos ateiti ir sudalyvauti, susimokėti tuos tikrai nedidelius pinigus, nes paskaičiavus vienas pakelis cigarečių, jeigu jūs rūkote, jums kainuoja 3650 litų per metus. Ši čia jūs gaunate už šitą kainą, kurią, sakykime, susimokate tikrai labai didelį impulsą veikti, dirbti ir kažką daryti šiame gyvenime plamai. Aš gavęs labai karaliaus paprašyčiau, kad jisai duotų tokią galimybę visiems gauti tą pirmą žingsnį iskrą. Labai fantastiška, aš šitą pirmą kartą pamačiau, pradėjau prašinėti ir supratau, kad daugelyje vietų aš tiesiog neteisingai dirbu. Priėmęs kelis veiksmus, mano uždarbis šoktelė labai stipriai ir dėl to ačiū, linkiu visiems ateiti ir sudalyvauti ir tiesiog, jeigu nedalyvauti, bent jau veikti. Ačiū. Ačiū.